Ketvirtas skyrius – kaip Dievas atrodo tamsoje. Mes paprastai nesiejame Dievo su tamsa. Kai kalbame apie tamsą dvasinę prasme, mes kalbame apie Šetoną ir jo blogio imperiją. Apie kurieją Biblija sako, Dievas yra šviesa ir jame nėra jokios tamsybės. 1 Jono 1 skyriaus 5 eilutė. Galite įsivaizduoti mano suglumimą, kai skaitau eilutę, kurioje Dievas buvo prašytas tamsoje, o ne šviesoje. Karalius Dovydas savo mintise apie Dievą pareiškė, aplink jį debesis ir tamsa, 97 psalmė 2 eilutė. Akivaizdu, kad ši eilutė nekalba apie tiesioginę tamsą. Dievas yra milijonų angelų akivaizdoje, kurie atspindi akinančią šviesą. Taigi, kokia tamsa supa tą, kuris gyvena neprieinamoje šviesoje? 1 Timotejus 6 skyriaus 16 eilutė. Perskaitę visą eilutę, gauname užuomeną. Aplink jį debesis ir tamsa. Teisumas ir teisingumas yra jo sosto pamatas. Tai rodo tamsos ir tiesos kontrastą. Dovydas iš esmės sako, Dievo charakterį supa tamsa, bet teisumas yra tikroji Dievo charakterio esmė. Dievas mums gali atrodyti blogas, bet iš tikrųjų jis yra geras. Yra dvasinė tamsa, kuri gaubia mūsų supratimą apie Dievą. Tamsa, kuri egzistuoja mūsų supratimu, kyla ne iš jo. Mes nematome Dievo tokio, koks jis yra iš tikrųjų. Taigi mes pradedame matyti jo charakterį klaidingoje šviesoje. Kokiu būdu ir kokia mūsų aptemusio supratimo esmė? Žmogiškasis Dievo charakterio supratimas buvo iškreiptas mūsų pirmųjų tėvų Adomo ir Jėvo širdise ir mintise. Biblija nušviečia šį įvykį. Iš esmės atsitiko tai, kad Dievo priešas Šetonas Adomui ir Jėvai pasakė dvigubą melą apie Dievo charakterį. Pirma, Dievu negalima pasitikėti, antra, nes jis yra egoistas, kuris rūpinasi tik savimi. Šetonas pateikė naują Dievo apibūdinimą ir mes tapome maištininkais, tikėdami šiuo tamsiu portretu. Atkreipkite dėmesį, kaip melo tėvas iškėlė bylą prieš kurėją. Gyvatė buvo gudresnė už visus lauko žvėris, kuriuos sukūrė viešpats Dievas. Ir gyvatė tarė moteriai, ar tikrai Dievas pasakė, nevalgykite nuo jokio medžio sode. O moteris tarė žalčiai, mes galime valgyti vaisius nuo medžių, tik vaisių nuo medžio, kuris yra sodo viduryje, Dievas pasakė, nevalgykite ir nelieskite, kad nenumirtumėte. Gyvatė tarė moteriai, ne, jūs nemirsite. Bet Dievas žino, kad tą dieną, kai valgysite jų, atsivers jūsų akis ir būsite kaip Dievas žinantis gerą ir piktą. Pradžios knygos 3 skyriaus nuo 1 iki 5 eilutės. Pirmas žodis, kurį turėtume pastebėti, yra pirmoje eilutėje esantis žodis gudrus. Šetonas tikėjosi suvilioti ir paskatinti žmoniją tikėti melu apie Dievą. Nepraleiskite vieną labai svarbaus fakto. Kai Šetonas pasakė, ar tikrai Dievas sakė, jis abejojo Dievo žodžiais, suabejodamas jo sąžiningumu. Jis įnešė žmogaus širdį nepasitikėjimo viešpačių idėją. Tada jis tęsė atvirą prieštaravimą tam, ką sakė Dievas. Ne, jūs nemirsite. Užuomina akivaizdi. Žinau, kad Dievas pasakė, kad jūs mirsite, jei valgysite šį vaisių, bet sakau tau, kad to nebus. Dievas meluoja, juo negalima pasitikėti. Tada Šetonas tęsė melą sakydamas, kai ką tamsesnio ir labiau viliojančio. Dievas jums melavo, nežino, kad jei valgysite šį vaisių, būsite išaukštinti ir priliksite jam. Jis yra savanaudis ir nenori, kad jūs su juo dalintumėtės aukštesniu laisvės ir malonumo egzistavimu. Jis jūsų nemyli, jis rūpinasi tik savimi. Išsilaisvinkite iš jo tironijos. Vidinė žmogaus vaizduotės drobėje Šetonas pavaizdavo Dievą kaip bjaurų tironą su tamsiais nesažiningumo ir savanaudiškumo atspalviais. Kadangi pagunda buvo austa iš subtilių Dievo charakterio iškraipimų, nuodėmės problema yra daug gilesnė nei blogas elgesys.
Kai Adomas ir Jeva valgė uždraustą vaisių, jie iš tikrųjų tikėjo tuo, ką Šetonas pasakė apie Dievą. Dėl to jų suvokimas apie Dievo charakterį iš esmės pasikeitė. Anksčiau jie tikėjo, kad jis yra beribės meilės Dievas, linkėjęs jiems amžinos laimės, o dabar patikėjo, kad juo negalima pasitikėti, nes jis savanaudis. Čia suvokimo ir tikėjimo lygmenyje įvyko Dievo charakterio užtemimas žmogaus sieloje. Dabar įsivaizduojame savo kūrėją kaip kažką, ko jis iš tikrųjų nėra. Ir šis iškreiptas supratimas giliai pažeidžia mūsų gebėjimą bendrausiuoti su Dievu, su meile ir pasitikėjimu. Štai kodėl Biblija apibrėžia nuodėmę kaip poveikį mūsų santykiams su Dievu ir mūsų gebėjimui aiškiai jį matyti. Bet jūsų nusikaltimai atskyrė jūs nuo jūsų Dievo ir jūsų nuodėmės paslėpė jo veidą nuo jūsų, kad jis nebegirdėtų. Izaijo 59 skyriaus 2 eilutė. Dievas neapleido žmonijos, tačiau nuodėmė žmogaus širdžiai uždėjo emocinį ir psichologinį barjerą, skirianti mus nuo Dievo. Pati nuodėmė aptempė mūsų supratimą apie Dievo charakterį. Dėl nuodėmės dažnai tikime Dievo paveikslu, kuris nėra tikras. Nuodėmė yra apgaulinga ir turi tamsos poveikį mūsų suvokimui apie tą, kuris mūsų kūrė. Likus istorijos dalis psichologiškai paaiškina, kaip tai vyksta. Tuoj pat nuodėmės poveikis Adomui ir Jėvai sukėlė jų pasmerkimo ir kaltės jausmą. Ir jų abiejų akis atsivėrė, ir jie suprato, kad jie nogi, ir susiuvo figos lapus, ir pasidarė prijuostės, pradžios knygos 3 skyriaus 7 eilutė. Akis, apie kurias čia kalbama, nėra tiesioginės akis, kuriamis matome tai, kas yra aplink mus. Tai yra vidinės sąmonės akis, per kurias jaučiame arba kaltę, arba nekaltumą. Adomas ir Jėva suprato savo neteisybę ir pradėjo patirti psichologinį kaltės fenomeną. Atkreipkite dėmesį, kas nutiko toliau. Ir jie išgirdo viešpaties Dievo balsą, vaikščiojančio sode vėsioje dienos pusėje, o Adomas ir jo žmona pasislėpė nuo viešpaties Dievo veido tarp sodo medžių. Pradžios 3 skyriaus 8 eilutė. Koks keistas impulsas. Tie, kurie anksčiau jautėsi visiškai patogiai Dievo akivaizdoje, dabar jaučia įtikinamą potraukį nuo jo bėgti ir slėptis. Ir viešpats Dievas pašaukė Adomą ir paklausė, kur tu esi? Pradžios 3:9. Tarsi Dievas nežinotų vietos, kurie pasislėpė. Žinoma, jis žinojo, kurie yra. Bet jis kreipėsi švelniai pašaukdamas, kad padėtų, o ne atstumtų. Tai, kad Adomas ir Jėva savo norų išėjo iš savo slėptuvės, rodo, kad Dievo balso tonas ir elgesys buvo kupini užuojautos, o ne pasmerkimo. Adomas atskleidė jų naujo troškimo slėpti šaltinį. Jis pasakė, aš girdėjau tavo balsą sode ir išsigandau, nes buvau nuogas ir pasislėpiau. Pradžios 3 skyriaus 10 eilutė. Išsigando Dievo? Bet kodėl? Jis niekada anksčiau jo nebijojo. Ar Dievas pasikeitė? Ne. Nes aš esu viešpats, aš nesikeičiu. Malachijo 3 skyriaus 6 eilutė. Jėzus Kristus yra tas pats vakar, šiandien ir per amžius. Hebrajams 13 skyriaus 8 eilutė. Jis ir toliau juos mylėjo ir jais rūpinosi kaip ir anksčiau. Tiesą sakant, jie pasikeitė. Dabar jie nematė jo gerumo. Natūralus nuodėmės rezultatas yra tas, kad žmogus pradeda galvoti, kad Dievas atima iš jo savo meilę. Šie jausmai ir mintis kyla iš nuodėmės įtakos sąmoniai. Jie nėra Dievo primesti kaip pasmerkimas. Jis lieka toks pat, bet nuodėmė mus pakeičia. Mūsų nuodėmė nepakeičia Dievo meilės. Ji pastato atskirimo barjerą. Atkreipkite dėmesį tai, kad Adomas ir Jėva bijojo Dievo dėl savyje jaučiamos kaltės. Čia yra raktas į nuodėmės problemos supratimą. Kadangi nuodėmė siejama su neteisingu požiūriu į Dievo charakterį, Adomas ir Jėva įsivaizdavo, kad jų patirtas pasmerkimas kilo iš Dievo. Kodėl jie bijojo? Jie nebegalėjo matyti jo meilės ir jo priėmimo dėl jų maišto apgaulingos įtakos. Nuodėmė yra jėga, kuri užgožia tikrovę ir sukelia neigiamas emocijas. Tai daro spaudimą protui, kad žmogus pamatytų Dievą
klaidingoje šviesoje. Jis sako širdžiai, kad Dievas atmeta ir smerkia nusidėjėlį kartu su nuodėme. Sudaužytas nekaltumas veda į neapykantą savo ir savęs pateisinimo mišinį, kuris yra neatsiejamas nuo nuodėmės esmės. Dievas smerkia nuodėmę. Jis negali kitaip, bet jis ir toliau myli nusidėjėlį. Pasmerkimas, kurį patiriame, glūdi nuodėmėje, o ne Dieve. Dievas yra sąmonės architektas, bet jis nėra pasmerkimo ir kaltės autorius. Tai, kaip mes jaučiamės prieš kitus ir save, reaguodami nuodėmę, nėra tikras Dievo minčių ir jausmų mumis atspindys. Jei mūsų širdis mus smerkia, tai Dievas didesnis už mūsų širdį ir žino viską. 1 Jono 3 skyriaus 20 eilutė. Kitaip tariant, turime žvelgti toliau nei savo širdžių nuosprendis ir pamatyti, kad Dievo meilė yra galingesnė tikrovė nei nuodėmės mums tenkanti kaltė. Jis žino viską apie mus ir vis dėlto mus myli. Nėra labiau išlaisvinančio suvokimo už tai. Žinojimas ir tikėjimas, kad Dievas mus myli be teismo, nors jis viską apie mus žino ir nekenčia mūsų nuodėmės, išlaisvina mūsų iš kaltės jėgos, kuri laiko mus beviltiškoje nelaisvėje. Bet kokia religinė ideologija, vaizduojanti Dievą kaip nusidėjėlio sprendimo šaltinį, negali sulaužyti nuodėmės gniauštų. Kol mūsų sąmonė ir suvokimas nepamatys prigimtinės Dievo malonės ir beribės meilės, kuri gausiai liejasi mums, kol esame nusidėjėliai, tol nuodėmė ir toliau maskuosis kaip mūsų išsilaisvinimas, o Dievas ir toliau atrodys kaip mus pavergiantis priešas. Nežinant tikrojo Dievo charakterio, mums lieka tik vienas iš dviejų pasirinkimų – arba maištauti prieš Dievą, arba iš baimės vergauti klaidingam Dievo suvokimui. Kaltė nuo mūsų nuplaunama, kai matome ir tikime, kad Dievas galintis mus pasmerkti to nedaro. Kai matome gailestingą Dievo malonę, didesnę už savo nuodėmę, tada pradedame matyti nuodėmę tokią, kokia jie yra iš tikrųjų, o Dievą tokį, koks jis yra iš tikrųjų. Tada nuodėmė praranda kerinti poveikį. Kai suprantame, kad Dievas netima iš mūsų savo meilės, atsakydamas į mūsų nuodėmes, kai matome šią tikrovę ir tikime ją, tada ši geroji žinia neutralizuoja mūsų gėdą ir su sieloje nubrėžia tikrąjį Dievo paveikslą. Mūsų išgydo šis tikras vaizdas. Tai nėra pozityvus mąstymas, tai tiesa. Dievas mūsų nesmerkia. Jis ir toliau mus myli, nepaisydamas mūsų nuodėmės. Meilė, kuri neteisė, yra nekintanti tikrojo Dievo charakterio tikrovė. Kai matome Dievą šioje gydomoje šviesoje tokį, koks jis iš tikrųjų yra, tai neutralizuoja mūsų kaltės paralyžuojančius nuodus ir sunaikina mūsų ryšį su nuodėme. Taip, aš kaltas, dėl to nebejoju. Dievas nekenčia mano nuodėmės, nes jis sukelia kančias man tam, kurį jis myli. Tai gana akivaizdu. Bet aš nesu Dievo pasmerktas. Jis myli mane, nes jis geras, o ne todėl, kad aš geras. Koks palengvėjimas. Nenoriu maištauti. Dabar galiu gyventi. Ir dabar aš noriu būti geras, kaip jis. Tėve, nuodėmė mane subjaurojo. Ji labai rimtai sutrikdė mano vidinį gebėjimą aiškiai matyti tavo tikrąjį charakterį. Iš prigimties aš bijau tavęs dėl savo kaltės. Kažkaip nuodėmė aptemdė mano protą ir įtikino, kad tu teisi mane ir negali manęs mylėti. Tik aiškus tavo atleidžiančio gailestingumo suvokimas yra mano viltis. Išgydyk mane savo meilę, kai žvelgiu į tavo tikrąjį charakterį. Aš ieškau tavęs Kristuje. Amen.